Tai mano pranešimas yra ugdymo terpės ir iš esmės aš jūs bandysiu papasakoti prielaidas vienos savo nesenos iniciatyvos. Prisipažinsiu, kad įsivėliau tokią avantiūrą, pamastydamas apie įvairius dalykus, apie sandėlizmą, tarp filosofijos ir edukacijos. Ėmiau ir neseniai parašiau tokį didelį projektą Europos mokslo tarybai ir dabar jau patekau į paskutinį etapą. Ir jo idėja yra būtent naujos edukacinės metodologijos sukūrimas vienas iš išeigos. Be abejo, ta išeiga yra pagrįsta filosofiniam prielaidom. Apie jas labiau norėjau papasakoti, tai kaip vakar turėjau paskutinį pokalbį su Europos mokslo taryba, neaišku, ar jis tai pavyks ar nepavyks, bet jau prieš paskutinis, kaip sakyt, žodis. Tai jeigu pavyks, tai tikrai kalbėsiu apie tai daug ir plačiau. Manau, kad turėsim dar kažkokiose kontekstuose pasikalbėti, bet vis dėlto noriu papasakoti, kaip aš mūsų kitos idėjas atėjau ir ką jinai turi ir kritiško, ir kai ką produktyvaus, arba galbūt pozityvaus pasiūlymas. Tai jos, kaip tik va čia per kartą pakalbėjome su Vilija, viena iš prielaidų, kaip aš pradėjau mąstyti apie visą šitą projektą, yra aplinkos kategorija. Jūs turbūt aplinkos kategoriją, aplinkos sampratą, nuolat susidurite, kai mes kalbam apie vadinamąjį ekologinį diskursą, tą aplinkosaugos aplinkodairos, nes šiaip aplinkosauga labai man prastas vertimas ir aš siūlau aplinkodairą vers environmentalism. Kodėl tai prastas, nes vėlgi akcentuoja žmogaus matmenį, kad žmogus saugo aplinką, jisai yra tas, kuris valdo aplinką. Ir jis turi tokį tą biurokratinį teisinį matmenį, tuo tarpu, man atrodo, kad tas aplinkos momentas turi labiau reguliuoti mūsų atsižvelgimą. Iš tai patyrinėjau truputį, kas vyksta su ta environmental education, turbūt reikėtų versti aplinko dairinių ugdymo švietimu. Ir čia tokia buvo polemika 17 metais, va šitie straipsniai Chloe Humphreys ir Sean Blackinsop, jie parašė, sudarė numerį kaip tik Studies in Philosophy and Education. Ir viename, ir tas numeris buvo įvairių ten straipsnių, bet vienas iš jų buvo šių dviejų tyrėjų White Paper Concerning Philosophy of Education and Environment, ir jame buvo apžvelgta kelis dešimtmečius sekusi straipsnių virtinė, kurioje aplinkos tema pasirodė. Na ir praktiškai visi straipsniai, kurie visuose svarbiausiose edukacijos filosofijos žurnaluose minintis aplinką buvo paliesti, ir išvada tokia daugmaž yra tokia, kad yra daug kritinės nuostatos, iš esmės kritikuojama esama situacija. Kitaip sakant, egzistuojantis tie programos, studijų planai, net ir platesnė prasme politika švietimo, susiskirstimas į disciplinas, bet labai mažai tokio produktyvus pasiūlymo, ką reikėtų daryti. Kokia dabar kitam turėtų būti naujoji filosofija, kuri turėtų atsigręžti į aplinką ir kitaip apsvarstyti aplinką. Vėl čia aplinka yra toks svarbus dalykas, dėl to, kad iš principo visos ekologinės problemos arba tos problemos, kurias mes bandome įvardinti kaip su pasikeitusiu to situacija pasaulyje, yra įtarsi į aplinkos temą susiurbiamas. Ar mes kalbėtume apie anglies dvideginio emisijas, ar apie plastiko vartojimą, ar apie vartotojiškumo mažinimą, ar įvairiausius aspektus mes galime paliesti, mes kalbame apie iš esmės aplinkodairą. Vienokia, kad atsibūtų, žmogus yra aplinka. Bet dabar ta aplinkos kategorija staiga pradeda signalizuoti tai, kad mes vis dėlto kažką čia neteisingai pačią aplinką žiūrėtų. Tie santykiai yra labai komplikuoti. Kodėl? Va čia kritinis diskursas irgi, kritinė teorija parodė, kad žmogus į gamtą ilgai žiūrėjo kaip į išteklių visumą. Gamtos su išteklinimo tema. Labai didelė, svarbi tema, kuri
numato tam tikrą santykį, viena vertus, tokio racionalaus žmogaus, ir inertiškos gamtos, kurią žmogus pajungia savo labui kaip išteklių. Ir tada paaiškėja, kad nei tas žmogus racionalus, nei gamta inertiška. Ir visos tos kategorijos yra nepakankamos. Ir ima kilti klausimų, tai čia gamta kaip gamta, jos yra kvestionuotinos, bet tada netgi aplinka kaip žodis yra labai problemiškas, nes žmogus ir pats yra aplinka, ne? Kitaip tariant, žmogus yra terpė, tai tada prieisime. Kitiems mes turime savyje patys daug bakterijų, turime virusų, ne? Turime netgi įvairių įsitikinimų, jeigu norite, ne tik biologiniam lygmenyje, kurie kondicionuoja tos. Mus kondicionuoja bakterijos arba kokie nors ten cheminiai procesai, bet taip pat kondicionuoja ir sąlygo, kaip tariant, bet taip pat sąlygoja ir be jokios abejonės mūsų kultūrinė orientacija, socialinė orientacija, mūsų išsilavinimas, mūsų religija, kas tik nori. Ir visi šie dalykai irgi kūrė aplinką. Ir dar tada kyla klausimas, ar aplinka ar tik gamta, tai lygu? Ne, be jokios abejonės, ne. Ir tada tarsi priimame prie tokios situacijos, kuriai pati aplinkos kategorija ima reikalauti iš mūsų, kad mes persvarstytume iš esmės edukacijos filosofiją. Nu tai va, tai čia tada tas žmogaus ir aplinkos santykis, žmogaus ir aplinkos opozicija, kuri be jokios abejonės išplaukia iš to, kas jau buvo šiandien labai plačiai aptarta, iš modernybės diskursų. Žmogus versus aplinka, ne, tarsi išspręsime aplinkos klausimą, panaikinsime ekologinės problemas, nevelime, pasirodo tą poziciją pati ir kūrė ekologinės problemas. Nu ir tų opozicijų ir tų dvinaryšių mes turime masę, labai daug, jas yra ne tik kritinė teorija, bet pavyzdžiui Bruno Latūras aptaręs labai išsamei, sakydamas, kad tokio dalyko kaip gamta ir kultūra nėra, mes turime kalbėti apie gamtos ir kultūros junginį, galvojame, kad egzistuoja kažkai grinuoliai, bet iš tikrųjų po tais grinuoliais slepiasi hybridai. Ir šiandien tai yra akivaizdžiau negu bet kada, bet mes su Vatsugintu kalbėjome apie mišrūnus ir grinakraujus šunis. Ne? Tai grinakraujus šuo yra pats tikriausias mišrūnas, yra išgrindas mišrūnas. Ne? Tai yra pats latūriškas produktas. Nu, sukurtas žmogaus, nu įsivaizduokit, tarp ir širio terjero ir rotveilerio mes tiek matome tarp jų patį šunį, ne, nors tarsi atrodo, tai galėtų būti ne kitas rūšis beveik iš pirmo žvilgsnio, bet mes matome šunį, būtent dėl to, kad mūsų veikia tam tikra iš žmogaus perspektyvos kylanti orientacija, tokia schematizmas pasakytų Kantas, nes mes tas keturios kojas atskiriam, bet iš tikrųjų patys tą gamtą tokiu būdu sukomponavome. Tai yra sukomponuota gamta. Tai ne tik šunys, baklažanai, kuriuos jūs valgot, bananai, kur viena be rūšis dominuojanti pasaulyje, nes įsiterpia genetinė modifikacija, čia labai smarkiai, bičių populiacijos santykiai, viskas yra labai nenatūralu gamtoje. Ta prasme, kad mes įsiskverbę į gamtą tokiu mastu, kad net nereikia sintetinės biologijos, už kurią Šikšniai teiks Nobelio premiją kada nors, kad matytume, jog tokio to konstruktyvizmo gamtoje yra taip apstu, vadinamoji gamtoje, kad mes nebegalime mąstyti šitom opozicijom. Kultūra, nu, čia galime sociumas įdėti tų opozicijų, kokių nori, bet šiaip vat, kažkaip ta modernybės diskusija neišeina be tų opozicijų gyvena. Tai turi būti kažkokia priešstata, tai tada mums aišku. Nu, va, čia vat, kultūringas žmogus, čia laukinis. Tada turime vat, problemą su čiabuviais, kurios minėjo Gintas. Čia, pavyzdžiui, turime išsilavinusį žmogų, o čia vat, neišsilavinusį. Ne? Ir tada vėl grįžtame į kažkokią disciplininį ūkį. Tai vat, tos opozicijos pasirodo ir kūrė esminį problematinį lauką, kalbant apie aplinkos kategoriją. Nu ir, pavyzdžiui, jeigu tai perkeltume tas opozicijas į mūsų labiau lauką šiandien aptarimo, tai be jokios abejonės, jūs žinote, jas irgi puikiai, turbūt geriau negu aš,
aš tik tai skepečiai dėjau, nu, tikslėjai mokslai ir humanitariniai, ne? Nu, tarsi dabar vat, klausimas yra, ar tokia takoskyra, ne tik, kad nežlugdo žmonių likimų, gal žmogus norėtų būti ir tas, ir tas, ar įmanoma būti ir tuo, ir tuo mokykloje, vienu metu. Nu, galbūt, nežinau, gal jūs žinot tų hybridinių modelių, bet tai nėra taip lengva, ne? Nėra taip paprasta. Arba kas yra formalusis, kas yra neformalusis, kas patenka po tom kategoriją, kas išpildo tas opozicijas. Tai jas vis dar veikia šitai vat, modernybės programai. Ką sako, pavyzdžiui, Bruno Latūras, kad kuo mes labiau grininam tas opozicijas, kuo mes labiau jas ryškinam, tuo daugiau plinta hybridai. Iš tikrųjų, tie dalykai tik susisieja, bet mūsų rega sumažėja, mūsų galimybė užčiuopti, kad tie santykiai yra hybridiški, kad šuo iš tikrųjų yra tam tikras mūsų konstruktas, o ne gamtos, bet iš dalies mūsų konstruktas, iš dalies gamtos dalis, ta galimybė tai pamatyti vis mažėja, kuo mes labiau į tą discipliną įsigilinam. Kaip sakant, mes nematome, pavadinkime, tikresnio vaizdo, nors šitas tikrumas galbūt yra kvestionuotina kategorija, bet mes nematom tokio kompleksiškesnio vaizdo, kuo labiau gilinamės į disciplinas. Gerai. Dabar visam šitam kontekste reiktų paminėti dar aišku tai, kas turbūt jums irgi girdėta, antropoceno polemika, nes kalbant apie humanizmą, kai klausime, kas yra ten humanistinės vertybės ar humanizmo projektas, tai šitas klausimas visai kitaip pasirodo antropoceno polemikos kontekste. Na, antropocenas, kaip žinot, yra tokia pastanga įvardinti epochą geologinę žmogaus vardu, tai tarsi holocenas turėtų būti jau suspenduotas arba pasibaigęs ir reikėtų įvesti žmogų kaip geologinės epochos matmenį, nes jisai sukėlė tokius antropogeninius veiksnius, kurių jau be žmogaus įsikišimo gamta nebūtų patyrusi. Nu, pavyzdžiui, išvesti pudelį ir taksti. Ne? Yra antropogeninis veiksnys, bet taip pat yra ozono skylė ir be jokios abejonės Rusijos dydžio plastiko sala ramiajame vandenyje. Nu ir ten jau, tai jau nekalbant apie šylantį klimatą ir panašius dalykus. Tai tie antropogeniniai veiksniai yra tokie milžiniški, kad turėtume sakyti, kad na taip, žmogus yra tolygus geologiniams procesams. Bet tada atsiranda čia daugybė, prisijungia prie geomokslininkų visa, na, net nežinau, koks kiekis kitų humanitarų ir socialininkų, kurie sako, ne, čia ne žmogus, ką mes vadinam žmogumi. Tai yra tik dalis žmonių, baltųjų, daugiausia vyrų. Ir tie, kurie nuo kolonializmo pradžios pradėjo veikti, tie turėtų būti atsakingi už tai šitos dalykus. Ir tada atsiranda plantacijono scenas, baltųjų viršenybės scenas, kapitalocenas, kaip sujungiant, beje, kartais net yra dozo kritinė teorija ir yra to pačiam diskursu. Daugybė diskursų dabar pradeda kvestionuoti, kur tas žmogus prasideda, kur baigėsi, ir netgi paaiškėja, kad tas žmogus komplikuojasi individualumo požiūriu, kas tas žmogus tampa labai sunku pasakyti, nes čia ta individuo ir visuomenės priešprieša jau tampa nebe legitimi, nes jis atsiranda geologinė. Ja, mes tas turime kalbėti apie planetarinį matmenį, tai ta priešstata tarsi yra neįsprendžiama ir tada paaiškė, kad tas žmogus iš principo yra monstriška savo. Žmogus kaip monstras. Tai humanizmo išdava yra antropocenas, tai žmogus yra, ir yra tokių teorijų, ir tokių nuostatų, kurie sako, kad žmogus kaip virusas. Reikia išnaikinti. Ir su šita žmogiškumo agenda mes tuoj pabaigsime susinaikinimu arba masinių rūšių išnaikinimu, nes vėlgi gali būti, kad turtingieji išsigelbės, o štai ten žmonės, kurie Maldyvose aptarnauja turtinguosius žus, ne, ir arba tiesiog turės emigruoti ir žus keliaudami, valtelėmis prisikeldami kažkur ten. Ir panašiai. Tai tas klausimas yra, ar humanizmo darbotvarkė nepaverčia mūsų monstrais planetos atžvilgių, aplinkos atžvilgių, tampa labai legitimus ir labai aiškus. Jeigu mes
visą šitą taip žiūrime iš tokios siauros vat, perspektyvos. Mes čia gyvename šitoj vietoj, tai kaip čia ugdysime tą vaikelį. Ne? Tai taip, tada galim sakyti, vat, reikia kažkokias humanistinės vertybės. Bet jeigu truputį kažkaip pakeičiam perspektyvą, kaip kartais siūloma tam antropoceno diskusijose, pažvelgti iš baltųjų lokių perspektyvos, tai ką mes čia veikime. Pakeičiam perspektyvą ir staiga paaiškėja, kad na taip, žmogus yra monstras. Ir beje, man labai patiko visai šitai polemika, Vidėlės Dekaštro pozicija, tai yra toks brazilo antropologas, neseniai turėjau progą su jo plačiai diskutuoti šitomis temomis, paskelbsim tokį interviu. Ir jisai sako, aš tai manau, jis įstraukė šitą diskusiją, aš tiesiog manau, kad visi šitie terminai yra legitimus, nes ne taip svarbu, kaip mes čia pavadinsime, svarbu juos visus aktyvuoti. Kitaip tariant, iš, tarkim, iš Amerikos čiabuvių perspektyvos, ko gero tinka pavadinti šitą procesą plantacionoceno arba kolonizacionoceno, pavyzdžiui, ne? Kad su kolonizacija labai smarkiai siejamas antropoceno veiksnių įsigalėjimas. Nes labai pradėjo judėti, prekė, žmonės, vergovė, lygos plisti, plantacijos naikino miškus ir taip toliau. Ne? Tada kitas, pavyzdžiui, matmuo būtų kapitalocenas, jeigu mes pasižiūrėtume netgi iš tokios va, tradicinės vakarų istorijos, tai darbininkų ir ten turtingųjų klasės išsisloksnerimas, jis be jokios abejonės irgi kapitalo judėjimas sukelia šitos veiksnius, industrializacija, prekių mainų visi reikalai, jie be jokios abejonės gali būti įvardinti kaip tam tikrų veiksnių, kuris ten sąlygoja CO2 emisijas ir panašius dalykus. Bet iš baltųjų ir lokių perspektyvos tai yra antropocenas. Jeigu taip paėmus šitą visą, kokia šita rūšis sukėlė, tai turbūt antropocenas. Na, tai mes galime atsakyti, kad jie, tai nėra taip svarbu, koks skirtumas, ne? Ką pavadinti, kaip tai pavadinsime universalių matmenių, nu, jis yra tas skirtumas, tai yra perspektyvos užimimo klausimas. Iš esmės, vardas yra perspektyva, iš kurias mes žvelgime. Ir kai kuriuose perspektyvose mes tą humanizmą galim išreikšti šitai. Žmogus yra, nu toks, oi, čia atsiprašau, klaida, sampinos turi būti, nesampinos. Kas yra dabar iš to išplaukę? Kaip mes čia dabar galėtume kažkaip pakeisti savo perspektyvą ir pasižiūrėti truputį į situaciją nebūtinai žmogaus pirmenybės, nebūtinai žmogaus akcentavimo požiūrį. Yra daugybė visokių filosofinių srovių, Lilija apie jas jau kalbėjo šiandien, aš dvi norėčiau šiandien šiek tiek paliesti. Viena iš jų yra Karen Barat, vadinamasis agentinis realizmas. Karen Barat yra šiaip baigusi kvantinę fiziką, o po to tapusi filosofija ir iš esmės jungia šitas dvi kryptis, kvantinė fizika su filosofija, pati yra labai hybridiškas savo sampratomuose. Ir ne tik, kad šiaip filosofija, bet visų pirma, tarp formatyvumo teorijas visokios, tokios kaip Judith Butler. Na, kaip žinot, bet performatyvumo teorijose, tarkime, persvarstamas, jos yra labai svarbios naujam lyties apibrėžimui, ne tam gender studies. Performatyvumo teorijos yra vienas iš esminių tokių atramos taškų, kurios kvestionuoja tapatybės klausimą ir kelia performatyvios tapatybės idėją. Tai jinai jungia tai su Nilso Boro metafizika. Ir sakydama, kad tai yra labai panašu. Kad dalelė vienu metu gali būti ir banga, kitaip tariant, priklausomai nuo to, kaip ją žiūrima ir kaip su ją elgiamas, kad yra ta formatyvo matmuo. Na, bet iš to išplaukia dar tokių sudėtingesnių dalykų, tai kas yra, tokia, aš labai apibendrinu, aš suprantu, kad aš nesu filosofais kalbuosi didžiąją dalimi, bet bandau taip išreikšti tendencijas labiau. Tai didžiąją dalimi gali būti išreikšta tai, kas ypač tokiai amerikietiškos dabar kontinentinės filosofijos kontekstuose įgavo tokią formulę kaip entangled existence. Susipynusi egzistencija, sampinos egzistencija, ne, tai yra atsiranda įvairių mąstytojų darbuose šitą formulę entangled existence. Ką tai reiškia? Na, tai reiškia tai, kad vat, kaip to stebėtojas atveju, kvantinėje fizikoje, nepriklausomai ką matuoji,
tą ir gauni, ne, kad tas kvantinės fizikos principas, kuris reiškia, kad santykis nustato tam tikras tapatybės. Kitaip sakant, kaip teigia pati Barat, čia va, ir jos yra citata, jinai sudėtinga, bet aš tai pakomentuosiu, ne, kad iš principo santykiai, be iš anksto į santykį įsitraukiančių dalių, santykiai tai yra tai, kas eina pirma, be iš anksto į santykį įsitraukiančių dalių, yra ontologinė prasme pirminė. O po to eina tapatybės. Kitaip tariant, pirmiausia mes esame susieti, o po to suprantame, ką tas susietumas gimdo kaip produktą, kokius tas susietumas įgauna kontūrus. Ir tai yra vakaruose tokia sudėtinga koncepcija, nes jinai iš esmės neigia individualumo pirmenybę, subjekto pirmenybę. Vadinasi, pirmiausia yra susietumas, o tik po to išryškėja kažkas, kas yra tapatybė. Įvairiuose rytų filosofijose to yra labai daug. Ir ne tik, ir pavyzdžiui, čiabuvių filosofijos įvairiuose, nu, mąstymė filosofija galbūt yra iki galo tikslus žodis, bet šitų tendencijų esama labai nemažai, tačiau vakaruose tai yra problemiška pozicija, nes jinai dvelgia tokiu pseudovitalizmu ir dvasingumu, nes ir visi mes susiję, ne? Čia vat, visi susiję pirmiausia, tai kažkokia ryšiai čia. Bet kas yra naujo visame tame šitoje tendencijoje, pavyzdžiui, Barat, ne, konkrečiai tariant, to, kad tai grindžia iš esmės fizikinė prieiga. Kad tai yra ne kažkoks pseudo dvasingumas tame, o tai, kad tas atsikartojantis tam tikri principai kvantiniai fizikoje regimi gali būti pritaikyti, pavyzdžiui, socialiniam gyvenimui. Ir tas susietumas, aišku, jisai turi daug mokslinio pagrindo, jeigu mes apie jį mąstysime iš aplinkodairinės pusės. Kitaip tariant, daugybė mūsų veiksmų ir bėtas entangled existence neigia priežastingumo principą. Priežastingumo principas teiktų, kad yra viena, čia nuo Aristotelio laikų, jis puikiai turbūt žinomas, yra priežastis, yra pasekmė, ne, tarp jų yra ryšys. Mes paimam priežastį, tada perėmėm prie pasiekmės. Ir mums reikia nustatyti šitos santykius tarp dviejų biliardo kamoliukų, ne kas ką pajudino. Tai dabar čia šita pozicija tarsi teiktų, kad tam, kad mes suprastume, kaip tie biliardo kamoliukai pajudėjo, tai reikia ir ne tik mechaniką, gravitaciją įvesti, bet turbūt ir suvokti, kokia mikrobinė terpė veikia biliardo žaidėjo skrandyje, kuris to judina. Nes mes tarsi išpjauname, yra du biliardo kamoliukai. Bet tai kažkas, bet dar yra tas kuris skrandys pastūmė, ne? Ir jisai turi savo mikrobus ir savo galbūt religinius įsitikinimus ir dar kažką, ne? Bet kai tada sakytume, tai nedėt, kokie čia tie kamoliukai, apie ką jis kalba? Nėra tokios situacijos. Yra daug sudėtingesnis ryšių tinklas. Jūs išpjovėt fragmentavot ir dėl to ta situacija yra labai smarkiai deformuota. Jis yra laboratorinė iš esmės. Na ir tada jis įsiveda tokį interakcijos terminą, vėlgi čia citata labai sudėtinga, bet aš pakomentuosiu. Intraakcija yra kažkas skirtingo negu interakcija. Interakcija yra tarp dviejų biliardo kamoliukų. Vienas pastūmė kitą. Interakcija reiškia, tik pirma yra jau santykis tarp mūsų ir tik po to atsiranda to santykį sudarantis poliai. Kitaip sakant, interaktyvumas pirma akcentuoja santykius, o interaktyvumas pirma akcentuoja tapatybės ir individus. Ir čia jinai taip, jinai sako, kad mes turim nagrinėti, va čia su fenomenais grįstų ugdymų gali būti susiję dalykai, jinai fenomeną supranta visiškai kitaip negu fenomenologijai, kad fenomenas iš principo yra tai, kas sudaro susietumą. Ne? Tai yra situacija, kurioje mes esame visi iš anksto susieti ir susieti interaktyviai santykiais. Kaip sakant, mus konstruojančiai santykiai.
Ir tada tos artikulacijų, tų konstruojančių santykių įvairovės analizė ir yra tai, kas turėtų būti, drįščiau užteikti mūsų kontekste, ugdymo procesas. Mes turime matyti ne kažkokius priežastinius ryšius, ne aiškinti gamtą kaip tam tikrą mechaninę priežasčių ir pasiekmių virtinę, bet matyti tų santykio pluošto kompleksiškumą, sudėtingumą. Ir čia ir tai mus veda, vėl grįžtant prie tos aplinkodairos, prie to, ką prie mano šiek tiek pasiūlymo, kaip mąstyti tos santykius. Tai mano pasiūlymas ir tas vat, mano minėtas projektas, apie kurį aš kalbėjau, dar turiu šiek tiek laiko, yra mąstyti apie terpės. Kodėl terpės kategorija yra tokia man svarbi ir įdomi ir aš mėginu iš to dabar galbūt ir naują teoriją ir jeigu pavyks, kad nors gal naują metodologiją ištraukti. Na, visų pirma, čia tokia jums tokį paveikslį norėjau parodyti. Kaip matot, čia yra Michelangelo Badarotti. 12 metų jau buvo, kai nutapė šitą paveikslą. Neblogai kaip 12 mečiai. Bet man net talentas šia rūpi, ką jau čia įrodinėti Michelangelo talentas, bet labiau tai, ta terpė, kurioje tai buvo įvykdyta. Čia yra siužetas toks, šventas Antonijus yra kankinamas demonų, nu, jis ten sakoma, kad krikščionybė yra tokia tradicija, kurie šventą Antonijų ten mini ir šventas Antonijus, sakoma, buvo visai gundamas panašiai kaip Jėzus, žinot, išėjo į dykumą, į ten gundė velnės, taip ir Antonijų gundė velnės. Bet man turbūt gražiausia visame šitame gundime yra tai, kad tie demonai, jeigu atkreiptume dėmesį, yra iš jūros gyvūnų kilę, nes tuo metu Bonarotis lankėsi daug žuvų turguje, gyveno šalia žuvų turgaus ir turbūt pirmiausia, kai tapė Švento Antonijaus demonus, tai žiūrėjo į, žvelgė į žuvies turgaus terpę. Ne? Tai tie demonai yra iš esmės jūros gėrybės. Bet tai dabar, jeigu sakytume, kas čia yra, kas yra šitoje vietoje, kaip čia mes galėtume pažvelgti į terpę, tai turi būti apversti. Čia yra monstrai visur aplink, gamta yra monstriška, dar kita yra idėja labai svarbi, kuri nuolat ateina iš modernybės, gamtos suvaldymo arba prijaukinimo, sutvarkymo, višką paversti parką, netvarkingą gamtą išvarėti ir takelius, rinkelės sudėti. Tai panašiai, tą monstrą paversti žmogišku daiktu, tai normaliu. Tai čia tarsi ne per vidurį žmogus, šventasis aplink monstrai, terpė yra monstriška, tai, bet jeigu mes pasižiūrėtume detaliau, perfokusotume, tai šitie monstrai yra nustabus, ne, čia mes matome iš tikrųjų, jie nėra jokie monstrai, nėra jokie demonai, tai kas, ką mes vadiname demonais, iš tikrųjų yra gyvos būtybės, tai yra žuvis, tai yra kažkokios turbūt krevetės ir tos ir tai yra tai, ko mes iš esmės nesuprantame. Mes vadiname monstru tai, ko mes nematome. Arba ką mes matome pro savo iškraipančios vaizduotės akinius. Tai perfokusuoti žvilgsnį, ne, pamatyti čia ne demonus, o gyvūnus. Toks vat, yra tarsi pasiūlymas žvelgti į terpę, ne, kaip mes tą terpę turėtume žvelgti. Na ir kodėl terpės kategorija yra mano akimis labai įdomi šitam kontekste ir labai galinga. Galbūt dar turėsiu progų papasakoti ilgiau, nes čia galima būtų skirti atskirą paskaitą. Šiaip Žoržas Kangegiemas yra parašęs tokį labai įdomus tekstą, skirtą terpės istorijai. Ir jisai atseka, kad jinai kilo Newtono fizikoje. Po to perėjo į biologiją, bet prieš tai dar pas Balzaką naudota literatūroje. Na, po to ten yra įvairi labai įdomių autorių serija. Pavyzdžiui, Humboldtas atsiranda, Yksklis, tada pozityvizmas perima Darvinas ir taip toliau. Kaip sakant, jinai yra migruojanti samprata. Prikrauta labai skirtingo turinio. Kai mes sakome terpę, mes turime labai daug dalykų. Pavyzdžiui, Augustas Comtas, vienas iš tų autorių, kuris pasiūlė
pasiūlė terpę suvokti, kaip kintamųjų ir funkcijų santykį. Iš esmės, jis buvo pirmasis, kuris pradėjo mąstyti apie biologinę terpę sampratą. Iš esmės, biologinė ir turi stipriausias pozicijas. Bet jo idėja buvo grinai matematinė. Ne? Jis galvoja, terpė tai yra tai, kas turi atitikti tam tikrą gyvos būtybės funkciją. Vadinasi, mes turime apskaičiuoti terpės kintamuosius kaip matematiniai lygtyje, ne kad abi pusės sutiktų. Apskaičiuoti kintamuosius tam, kad mes išgautume organizmo funkciją. Ir jeigu mes žinosime kintamuosius vienoj pusėj, tai galėsime ištraukti funkciją organizmo, nu, jo organo arba jo veikimo būdo kitoj pusėj. Tai vadinasi, tarp kintamųjų ir funkcijos yra atitikimo santykis, sakė Comtas. Bet tada atsiranda, pavyzdžiui, Darvinas, kuris įveda socialinės terpės aspektais. Jis sako, kad yra konkurencija, ne, taps, kad išliktų stipriausias. Ir tą biologizmą, pradžioje beje, terpė buvo suvokiama kaip negyvas daiktas. Newtonas iš vis suprato jį terpę kaip vandenį ir panašiai suprato terpę po to Lamarkas, ne, kad tai, turi, tai yra toks, kas mechaniškai trukdo tau judėti, kas įveda paklaidą mechaniniam egzistavimui. Tada atsiranda gyvos ir negyvos terpės, gyvos būtybės ir negyvos terpės perskira, kai tu priešinasi negyvosios gamtos veikimui tam, kad išliktum gyvas, tas vitalistinė samprata. Ir taip toliau, jinai labai yra tiršta ir turtinga. Turėjo tokia, nu, per kelišimtus metų praėjo visas filosofinės įmanos konceptualizacijas ir po to pavirto įvairiom biologiniam interpretacijom, pavyzdžiui, Yksklio teorija apie Umveltą, gal jums irgi girdėta, ne, kuri beje įtakoja labai smarkiai filosofiją, dizainą, net samprata Heideggerį. Na ir aišku, visus tokius dalykus kaip habitatas, buveinė, biotopas, biologija atsiranda ir panašiai. Dabar kodėl man šiandien atrodo terpė yra tokia vaisinga? Na, dėl to, kad po Kangiljemo atožvalgos į terpę atsiranda dar ir toks autorius kaip Žilberas Simondonas. Jis yra prancūzų filosofas. Mano akimis, kuo daugiau aš jį skaitau, tuo labiau įsitikinu, kiek daug nuo jo nusirašė, pavyzdžiui, Deliozas ir vengė tą pripažinti. Ir kiek daug iš vis jis padarė įtakos visam prancūzų mąstymui, bet niekada nebuvo taip smarkiai pripažintas. Tai Simondonas pasiūlo labai radikalią terpės inovaciją. Jis sako, kad iš principo, tam, kad mes suprastume individą, mes turime prie individo sampratos prijungti asocijuotosios arba susijusios terpės idėją. Kaip sakant, nėra individo, bet terpės. O terpė Simondonui yra nekas kita, kaip tam tikras potencialumo laukas. Ir čia atrodo, nu, ką tai reiškia, potencialumo laukas, na, okei, okay, mes galime tik ir suvokti turbūt panašiai, bet jeigu pažiūrėtumėt vat, vėl tai tą priežastingumo ryšio individo sampratą, kurie ateina nuo Aristotelio, tai suprastume, kad šiaip jau potencialumas, nu, žmogaus potencialas, mes sakytume tai kasdieniai kalboje, visų pirma siejamas su mūsų individualia esatimu, ne? Tai, kas būdinga man, aš turiu tokį potencialą, jūs turit kitokį potencialą, ne? Mes kalbame, ko žmogus gali būti ar negali būti. Ne? Simondonas teiktų, kad gali, negali yra ne tavo vidujybės dalykas, o tavo tinklo, tavo sąsajo su pasaulio dalykas. Kaip sakant, kokiais įtampos santykiais tu kondicionuojasi su aplink tave tvyrančią laikinių ir erdvinių ryšių konfiguraciją. Kaip sakant, tavo potencialumas yra napus tavęs. Terpė nurodo į tai, kuo tu gali būti, nu, ir tai tavo, jis ten, aš labai nenorėčiau dabar ten sudėtingose kategorijose, esi prie individuali būklė, toks yra dalykas, kaip sakant, to, kad tu buvai iki individo, kurį išlieka su tavimi ir po to, kai tu tapai individu. Individas yra, bet jis visada neša su savimi terpę, kuri nurodo į intensyvių įtampos santykiais pagristų santykių tinklą, kurį įgalina tave ko nors tarp. Ir čia šitoj vietoj mes galėtume sakyti, kad subjektas yra tokia, Simondonui didesnė kategorija negu individas. Subjektas yra individas, kuris terpė. Ir tai reikštų, iš to išplaukia, kad terpė yra
aš taip, vat, kaip aš priejau prie šitos sąvokos, ir dar pridurti, mąstydamas apie kūrybingumo temą. Na, šiek tiek to užsiimu, galbūt kažkas esat matę tos veiklos rezultatų. Iš principo, kalbant apie kūrybingumo prigimtį, Simondono pozicija sakytų, kad kūrybingumas yra terpė. Jeigu taip labai labai supaprastinti tą. Jeigu jūs norite įgalinti žmogaus kūrybingumą, mąstykite apie jo terpę. Kur jinai skleidžiasi ir kaip skleidžiasi. Dėl to, kad ta kūryba yra ne kažkoks individuo raiškos dalykas, po tavo intensyvių santykių su artimiausia aplinka dalykas. Ir iš to, aš sakyčiau, išplaukia dar vienas labai svarbus momentas, kad terpė įgalina mąstymą, kuris pasižymėtų neįtikėtinų junglumu. Visų pirma, tai yra artimiausių ryšių, artimiausių fenomenų, artimiausios susipynusios egzistencijos dalykas. Ir šia prasme, terpė yra visą laiką panašiai kaip stiklas arba kaip medija, dažnai vat, medijų teorijose sakoma, kad medija yra tai, ko mes nematome, bet pro ką mes žiūrime. Tačiau tas pro ką iškraipo arba transformuoja esamą turinį. Labai panašiai yra su terpė. Terpės mes iš esmės dažniausiai nesuvokiame, jinai yra neįsisąmoninta, bet jinai yra nuolatos mus kondicionuojanti ir maitinanti ir įgalinti. Tačiau, jeigu mes perfokusuojam žvilgsnį, paprastai tariant, vietoj to, kad žvelgtume, ką rodo kompiuterio ekranas, pradėm žiūrėti patį kompiuterį, mes suprantame, kaip mes patys veikiame, ne? Ką kompiuteris mums daro. Žvelgiame ne pro langą, o į stiklą. Ne? Žvelgiame ten, klausomės ne tai, kas sakoma pro telefoną, bet imame mąstyti, ką su manim technologijos daro. Tai kažkas labai panašaus yra terpės analizė, nes terpėje mes tada pamatome sluoksnius santykių, kurie yra ir fizikiniai, ir biologiniai, ir kultūriniai, ir socialiniai, ir digitaliniai. Taip sakant, jinai nėra discipliniškai prigimties. Mes sakome socialinė terpė, ar ten mano kažkokia ten bakterinė terpė. Ne? Turime tokius posakius, bet jie yra reduktyvus, jie išplaukia disciplinus. Kai aš siūlau mąstyti apie terpės kaip apie tam tikrą būdą mokytis ir susieti visas disciplinas, kaip ir tam tikrą fundamentalų fenomeną, naplus visų fenomenais grįsto ugdymo fenomenų, tai sakau, kad jį galėtų kaip į kokią taurę sutiekėti visos įmanomas disciplinas. Tai ačiū, kad prasidėjo.